tai prikalai. Kaip panelis? Yeah. Mokykla? Ne. Yeah. Nekalbėsime šiandien apie ją. Nekalbėsime šiandien apie visus. Pakalbėsime geriau apie mus. Pakalbėsime, kas aš, pakalbėsime, kas tu. Pakalbėsime, kas mes bendrai kartu. Kaip žinoma, mes esam paaugliai, kurie iš mūsų dar visai maži vaikai. Bet kaip ir mane, taip ir jūs visus domina tai, kas ne pagal metus. Ir negalvok, kad viena pas tave yra tokių minčių, todėl kad aš toks pat, kaip ir tu. Kaip ir tu. Kaip ir tu. Aš toks kaip ir tu. Kaip ir tu. Vieni šeimoj, kuri tau įkyrėjo, bet vis tiek myli savo motiną ir tėvą. Tarp kitko šeimoj vyresnysis brolis įstengiasi tau pakišti koją. Prieš tėvus tu pasirodai geras vaikelis, nerūkai, nesikeiki, nevaikštai pas panelis. Išeini už durų ir spjauni ant žemės, nusikeiki, pagalvoji, koks košmaras. Viskas kur ne namai, išsikrovimo centras. Ten gyvenimas tavy vyksta pilnu tempu. Atsiranda panelis, atsiranda alkoholis. Šiandien niek tau nepakiš jau kojas. Negalvo, kad viena pas tave yra tokių minčių, todėl kad aš toks pats, kaip ir tu. Kaip ir tu. Kaip ir tu. Aš toks kaip ir tu. Kaip ir tu. Tu gyveni kaip nori už namų ribų, ir tai yra nuostabiai malonu. Tu grįžti namo ir stadį suveikia savy ir vėl. Tu nesavim tampi, bet negalvo, kad stabdai tik vienas tu, todėl kad aš toks pats. Kaip ir tu? Kaip ir tu. Kaip ir tu. Aš toks kaip ir tu. Čia, čia.